секрет, да? О. А, не секрет. Нахуй. Лоудаут ушел на мэс. Ва, пока иди. Что? Я буду, кто? Венес. Э? Не, не, Китас побега. Блядь, Бермон, Бермон. Su mano ginklu šaudyk. Maldėjas. Libai. Nice. Nu. Čiuvai. Blet, čiuvas, klaus prie manęs. Maldėjas. Mirė iš karto. Jo, jo. Blet, geras ginklas, bibidėjau. Paradau. Vienas krito, dar vienas yra. Nušovė, ne? Nupisau, nupisau. Kaip ginklas? Ahojenas, labai taiklus, baisiai geras. Aš laukiu, kad išlys. To jau išlys. Guli. Vienas skrita, tako. Ant saugosi? Ne, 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 už namo. Be liemenės, be liemenės. Nu, pisau, viskas. Jie vidai yra. Ant stogo vienas. Blet, mane pribaigė. Iš karto, leis, leis, leis savo tą. O, gerai. Aš tevę. Aš pas tevę atskrenu. Of the plikai. A, pamės įgą. Skrito. Nušoviau, kur... Kur tai lipai, blet? HP tip. Dabar daug tą gaidį. Nušovei? Ne, užsidėjo round minus. Nušausiu to išgaidį. Aš ateinu, kad esu. Bermanu. Blet, pideras, lovas visiškas. Ka, nice. Zona. Ateina pas mūsų. Bermanu. Mirė. Aš reloadinu, tu šaudai. Dar vienas kažkur. Kaip ilgai reloadins šitas šūdas? Jo, biškai ilgokai. Blet. Laikam. Oi, kurva. Čia